Paukščių garsai kiekvieną pavasarį mums atneša vis naujas melodijas. Kaskart jie grįždami pažadina gamtą, suteikia įvairių spalvų ir skambesių mūsų gyvenimą. Pavasaris – tai gamtos gyvenimas visko pradžių pradžia. Pavasaris – tai naujos mintys, norai ir svajonės. Paukščiai – tai mes visi. Dangus mums dovanojo aukštį. Dirbami šio muzikos mokyklos liaudies dainų ir šokių ansamblis Jausmės šiandien švenčia 5 metų sukaktį. Kolektyvo siekis ir misija puoselėti vaikų ir jaunimo tautinės muzikos, dainos ir sceninio liaudies šokio tradicijas. Tai šokančių dainų, spalvingos muzikos ir jaunystės sintezė. Na ir tas kelias labai gražus ir prasmingas. Ansamblio Katala, respublikinio liaudiškos muzikos katalogo konkurso suvalkietiškas kiemas, antrosios vietos laimėtojai. Respublikinėme dainų ir šokų ansamblio konkurse Jėvarų tiltas, akomponuojantį grupę pripažintą geriausią šalyje. Merginų choras. Respublikinė medainė ir šokų ansamblių konkurse Šoktis nominuotas geriausių chorų. Ansamblių šokėjų Respublikinė vaikų ir jaunimo liaudiškų šokų konkurse Agonėlė iškovojo 3 vietą. Dainų ir šokų ansamblis nuolatinis moksleivų dainų ir šokų švenčių festivalių, respublikinių bei tarptautinių miesto švenčių, konkursų Lietuvos dainų švenčių dalyvis. Žiūrėk žinia, nacionalinis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos direktoriaus Romualdo Kondrato 2019 metų kovo 5 dienos įsakymų Vilkaviškio muzikos mokyklos vaikų liaudies dainų ir šokų ansambliui Siaustinis suteikta 1 meninio pajėgumo kategorija. Jie šoka, dainuoja ir groja su daugiau širdies, nei ką nors yra leista turėti. Meno vadovas Artūras Peršaitis. Choreografės Sonata Jenkienė ir Vilija Jakubauskė, koncertmeistrė Simona Budinskienė, kanklių ansamblio vadovė Daiva Genienė. Liaudiškos muzikos kapelos vadovas Arūnas Vėlišys. Choro vadovė Dalia Balčiūnienė, chormeisterė Vilma Durskienė. Koncertmeisterė Kristina Cibulskienė. Renginio režisierė Vilija Jakubauskė. Kviečiu išgirsti ir matyti jausti.
Thank you.
Lietuviško muzikos mokyklos vaikų liaudies dainų ir šokių ansamblis Siaustinis. Jie šoka, dainuoja ir groja su daugiau širdies, nei ką nors yra leista turėti.